Šiandien ypatinga diena. Visos moterys laukia pasveikinimų moters dienos proga. Gėlių žiedai geriausia dovana, taigi šioje parduotuvėje sutikome ne vieną vyriškį. Vieni perka po vieną žiedelį savo išrinktajai, tačiau kiti perka glėbius gėlių, mat teks pasveikinti visą komandą. Vilniaus moterų krepšinio komandos Teo treneris Mantas Šernius turi išskirtinę garbę dirbti su 12 moterų kolektyvu. Retam vyrui nusišypso laimė būti šitokiame dailiosios lyties atstovių apsuptyje. Kol vyksta treniruotė, Šerniaus auklėtinės net neįtarė, kokią staigmeną joms rengia treneris moters dienos proga. Tyliai pasišalinęs iš treniruotės, Mantas nuskubėjo pasimti savo dovanų. Prieš treniruotę treneris nupirko glėbį įvairias spalvių tulpių. Tuo tarpu merginos nė nepasigedo trenerio ir tęsė intensyvę treniruotę. Artėdamas prie salės, treneris mintyse jau suka sveikinimo žodžius ir galvoja, kaip žaidėjos sureaguos ir į kitą jo dovanėlę. Aš negaliu jūsų skriausti kiekvieną dieną, todėl ką nuskriaudžiau labiausiai, šiandien yra ta diena, kada galiu truputį būti geresnis. Taip, todėl noriu pasveikinti kiekvieną su moters diena. Mantas Šernius Teo merginų treneriu dirba vos porą mėnesių, taigi artimai pažinti žaidėjų dar nespėjo. Tačiau gerai žino, kad gėlės kiekvienai moteriai geriausias siurprizas. Jis padeda užglaistyti visus buvusius nesutarimus ir pasigerinti moterims. Tačiau daugiausiai džiaugsmo žaidėjams sukėlė ne gėlės, o kita trenerio dovana – laisva popietė. Vakarinės treniruotės nebus. Esu gavęs pamokų iš trenerių, kurie pasakė, moterų krepšinėje nori nustebinti moterį, duok laisvą vakarą. Aš tiesiog suplanavau tai iš anksto ir žinau, kad tai bus laisvas vakaras ir tik jom nesakiau. Tai buvo gudrybė. Lietuvės krepšininkės trenerio siurprizą sakė nujautusios, tačiau legionierės tikino pirmą kartą sužinojusios apie tokią šventę. Tad trenerio dėmesys ir gėlės joms itin netikėtas. Kažkiek tikėjimas, aišku, vis tiek mūsų moterio dauko, jisai vienas, manau, kad jisai džiaugiasi tarp mūsų ir tikrai tikėjimas, kad pasveikins. Ar geras treneris? Žinoma, geras, jeigu pasveikina, tai geras. Labai malonu buvo iš tiesų, dėl to, kad nesitikėjom, atėjom, atsikėlėm, kai visada į treniruotės, galvojom, dirbsim, grįšim, palsėsim, o čia atneša visą kupetą gėlių, žiauriai malonu buvo. Aš neįsivaizduoju, kas tai per diena. Aš pirmą kartą apie ją išgirdau šiandien, kai gavau nuostabių gėlių iš savo trenerio. Jis tikras džentelmenas. Tai buvo puiki dovana. Kaip sakė Juanitra, šią šventę jį nusiveš į Ameriką ir pamokys amerikiečius, kaip reikia džiuginti moteris. O treneris pasižadėjo nepamiršti žaidėjų palepinti ir praėjus moters dienai.